didelės emocijos visus mažeikiečius su pirma ta pergalė, kurios mes laukiam, tikrai mes stengiamės ir aš manau galėjom ir anksčiau tą pergalę pasimt, bet šiandien buvo tas, kaip sakant, dalykas toks jau netoli, bijosi ir gal pradėjom kažkur pamet, bet fantastiški 3 tritaškiai leido mums tikrai 60% tritaškių, nu, tai čia yra sunku prieš tokią komandą žaidžia. Aišku, ir mes nukraujavę buvom, ir jie nukraujavę buvo, bet sakau, nu, ačiū vyram, sakau, nu, emocijos, labai tas jausmas, žinot, kad labai kaip pralaiminėji, tu galvoji į priekį, žiūri su kuo žaisi ir galvoji, vėl sunkios bus, sakau, da Staniulis, kai iš kitų vėl tos rungtynės, taip ir tu jau tikrai ir žaidėjom, ir treneriam tikrai nepriduoda to, kaip sako kiti, ai, tu va paėmė, reikia užmiršti ir varyti, bet kai tu pralaimi kokią 5, 6, 7, tai čia labai sunku. Tu realiai lieka, atsimenu, kai buvo lieka minutėje plus 10 taškų, tu netiki, kad laimėjai. Nu, šiandien jau patikėjau likus ten kažkiek. Tai emocijos tikrai fainos, tikrai parodėm, reiškiasi, kad nu, vis tiek galim žaisti. Reiškiasi, kad galim žaisti, aišku, mums tos tvarkos dar reikia, manau, tikrai galima dar eiti į priekį. Tokios banguotos rungtynės, šiandien atkarpų krepšinis praktiškai visas rungtynės, kas leido galiausiai, kurie tie pagrindiniai akcentai būtų? Nu, matai, akcentai tokie, mes visi, pažiūrėk, žaidžiam, žaidėjai žaidžia ne savo pozicijos. Penktas Kajus, ketvirtas Sebeckis. Ten apie kokius tokius derinius, tai jau nėra ką labai šnekėti, reikia ten kažkur prigauti, mes tai, sakau, šiandien įmetė mes iš toli, bet varžovai visą laiką, vat pažiūrėkite, Šiauliai, visi su mumita pradeda tą Svičiolo taktiką visą laiką naudoti ir manau, dar reikės mums tikrai padirbėti ant šitų dalykų, neturime kažkokių, žinot, wunderkindų ten žaidėjų, kurie gali nuremti. Mes, sakau, vyrai, mes turim žaisti kartu, kad norėtum laimėti. Tai va. Apie Tomą Zanavičių dar norėtus paklausti, šiandien geros jo rungtynės, kiek šiaip svarbu toks jam mačas, ypač kai dabar Staniulis dar iškrito? Žiūrėkit, aš nuo pat pradžių sezonų sakau, koks tavo darbas turi būti? Kelia įseit gynyboj ir atšokt mes tuos tritaškus. Šiandien jis gal 3 tritaškus iš eilės, praėjo vieną. Tai taip, tas visas dalykas, mes matom, kad nu, nėra jo žaidimas po krepšiu, tai nėra jo stipresnė pusė. Ir aš sakau, ir tada, nu, mes kai iš Staniulį žaidžia, jam yra sunkiau, akivaizdžiai, jis dabar šiandien žaidžia pirmu numeriu, ne vandalistas, o jisai. Ir aišku, žmogus išeina, tas pasitikėjimas didelis, nes aš realiai prie šito viso dalyko, kai mes žaidėm, tai aš ant jo ir dariau netgi tuos derinukus, kad jis atšoktų į mestų. Tai va, tokie dalykai, tai tas pasitikėjimas jam tikrai dalį, nu, tai kiek iš čia įmetė Zdanavičius. 5-3 tritaškai, kaip centrui, tai labai gerai. Tai mums išplečia tą žaidimą viską. Sakau, nu ką čia daug šnekėt? Tikrai labai džiaugiamės, tikrai vis dėlto jau nesausas tas lentelį, vienetukas stovi. Ir manau, tikrai mes čia dar pas mumi gal ir turėsim pakeitimų. Ir duok Dieve, kad jie būtų tik tai mums į naudą. First of all, congratulations, Mažeika. They had a great game. They deserve to win. They scored 18 threes. Some of them was tough, but some of them they was from their great shooter. I think beginning, especially first quarter, that we give them easy threes. Brunge had 4. They built their confidence. We gave our fight, but with this defense, if they score the opponent's 107, you don't have a lot of possibilities to win. So it was clear that our defense approach wasn't on the level to win a away game. So one more time, congratulations to Mažeika. They deserve this win. We lost two important players for us. We try to change things. It's not easy when you miss two key players for our team, but this is basketball. We need to find now the new chemistry. We need to play, of course, better defense and to focus to the next game.
Tai treneris buvo paklaustas, kokios jūsų mintis apie pasibaigusias varžybas. Tai treneris visų pirma pasveikino Mažeikius ir pasakė, kad jie žaidė gerai, nusipelnė pergalės, pataikė net 18 tritaškių, kai kurie iš jų buvo super sudėtingi, bet buvo ir laisvų tritaškių. Ypatingai pirmam kelinį davė išsimesti daug lengvų tritaškių, Mažeikiai tuo metu įgavo pasitikėjimą ir treneris akcentavo, kad gynyba nebuvo tokia, kad galėtų komandą laimėti. Aišku, jiems trūko dviejų žaidėjų, bet tai krepšinis ir reikia rasti būdų, kaip žaisti be kelių žmonių, jeigu jie iškrenta. In the last press conference, you was talking about the commitment, the mentality, from your, the focus from your players. Did you see something different tonight on the court? I think we gave our fight. We fight, we had desire to win. We, on the last quarter, we closed the game by two. Looks that we had the momentum at this time, but they scored three threes, tough threes. Collins scored one on the last second from 9 meters. They have the confidence, they play with great confidence. Their fives score threes, that it was tough for us, you know, to manage this. We risked for a while with fives, but they score. And they had the momentum, they play great. And also, I don't have anything to say about our desire to win the game, but some games is like this. The other team play better, they score a lot of threes, a lot of shots, they play home, and they deserve this. Tai treneris buvo paklaustas apie paskutinę konferenciją, kalbėjo apie komandos nusiteikimą, tai šiandien treneris sakė, kad jie davė kovą, atrodė, kad jau pagavo ritmą ir kontrolę, bet Mažeikiai tuomet pataikė sunkių tritaškių, jie žaidė su dideliu pasitikėjimu, mes kovojom, bet jie išlaikė vis tiek iniciatyvą. Tai kartais viena komanda tiesiog žaidžia geriau ir nieko negali padaryti. Today the club publicly informed about Nate Johnson and how long he will be out. Are you looking for someone new to that position? No, it's not easy to replace every player that is injury. Nate was very important player for us, both sides, on offense and defense. He was a great athlete, great defender, but it is what it is. We need to work as a team to find our calmness, our defense mentality. We have also a new player, Agravain, that has only 4 practices, 2 games. And we try also a new player to put him on the team. But we need to find the solution, we need to practice, we need to have head down and try to see next practice, next game. Klubas informavo apie Nate Johnsono traumą prieš rungtynes ir buvo treneris paklaustas, ar kažko komanda ieško naujo. Tai atsakymas buvo ne, nes nėra lengva tai pakeisti traumuotus žaidėjus. Neitas buvo svarbus abiejose aikštelės pusėse, bet apie naujoką, tai nėra lengva taip rasti ir įvesti į komandą naują žmogų, tai klubas neieško kol kas nieko.